Sveiki, Poryt LT. Šiandieną grįžtame prie RAM Mount gamintojo X-Grip serijos laikiklių. Ir tik ką pasižiūrėjome vaizdą, kaip atrodo pritvirtintas gaminys prie vonios sienos ir kaip galima patogiai žiūrėti koncertus, filmus ir atsipalaiduoti vonioje. Dabar bandysime kitą gydymosi būdą, ne vonia, o dviratis. Ir bandysime su Dariumi ant jo dviračio primontuoti dviračio laikiklį mobiliam telefonui. O dabar Darius kaip tik bando tvirtinti laikiklį. When the night has come and the land is dark. Tai va, mes dabar su Darium kaip tik bandom pirmą kartą ir tai yra įdomiausia. Nepasibandžius ir nežinant, kaip iš tikrųjų tai daroma pritaikyti. Įdėjome telefoną. Matome, kad šitie laikikliai yra labai tvirti. Ir šitoj vietoj tikrai jis niekaip neiškris. Labai tvirtai laikosi. Matome, kad šitas mazgas yra labai tvirtas ant spiruoklės. Ir kaip tvirtina gamintojų atstovai, jisai amortizuoja. Dariu paleidžiam pravažiuoti dabar dviračiu ir pažiūrėsime, ar šitas daiktas tvirtai laikosi. Darius patikrino, telefonas laikosi tvirtai, jis net nuvažiavo nuo šaligatvio ant asfalto ir telefonas laikiklyje net nesujudėjo. Taip, kad galime vertinti šitą tvirtinimo būdą kaip labai patikimą ir išėmus telefoną, va štai lieka toksai laikiklis, norint galima nuimti galvutę, va štai šitaip ir lieka prie dviračio pritvirtintas štai šitoks elementas, o patį laikiklį galima išsinešti. Not as long.